Karo planavimas per nemokamą programėlę. Aukščiausių Jungtinių valstijų lyderiai svarstė apie husių bombardavimą naudodami Signal. Visiems prieinamą appsą. O įdomiausia tai, kad į grupės pokalbį netyčia įtraukė ir niekuo dėtą žurnalistą. Kilo skandalas, juk svarstyta tokia jautri informacija. Viceprezidentas, gynybos sekretorius, centrinės žvalgybos agentūros vadovas. Visi jie buvo grupėje. Senator, I was on a Signal messaging group. So you were the John Ratcliffe on that chat? I was. Bet kaip nutiko, kad pokalbėje atsidūrė svetimas žmogus? Dargi aršus Donaldo Trumpo kritikas. Jis, žinoma, istoriją aprašė viešai. Pokalbio dalyviai patvirtino jo autentiškumą. Jiems teko gintis, kad nebuvo pažeisti įstatymai. Ir žadėti, kad su Elono Musko technikos ekspertų pagalba išsiaiškins, kas nutiko. I just talked to Elon on the way here. We've got the best technical minds looking at how this happened. Nejaugi tai buvo sąmokslas. Kol kas panašiau į lepsusą. Trumpas tiesa, kol kas nieko atleisti neketina. There was no classified information, as I understand it. They used app, if you want to call it. O tuo metu tęsiasi dėrybos tarp Jungtinių valstijų ir Ukrainos bei Rusijos. Rezultatai riboti. Vašingtonas ir Kijevas prieš kurį laiką sutarė dėl visą apimančių paliaubų, bet Rusija nesutinka. Tad norima bent jau nutraukti energetikos objektų bombardavimą, taip pat karo veiksmus Juodojoje jūroje. Kremlius reikalauja, kad tai būtų susijęta su sankcijų švelninimu. Amerikiečiai panašu tam iš dalies jau pritarė. Viceprezidentas J.D. Vance'as savo ruožtu vyksta į Grenlandiją ir toliau kalba apie salos kontrolės perėmimą iš sąjungininkės Danijos. Kopenhaga neslepia susierzinimo dėl tokių provokacijų, bet nusileisti neketina. Jungtinių valstijų viceprezidentai retai yra nelaukiami svečiai. Šįsyk yra būtent taip.